Keurai les, keurai les. Filmuoju. Filmuoju. Kas toks? Kažkoks niks nematau. Matys matau, bet gali būti. Nematau niką, bet keurai les. O žeroba pribėgo. Žeroba. Nešaudot, nešaudot, leiskit niką da filmuoju. Baninkit. Man reikia vartis daryti. Aš filmuoju viskas vėl. O? Jis da dabar jau. Robo į navą pajungęs. Tai baninkit, na, kuris man tu kartus nupisakau. Uuu, kai greitai judėjo, nufilmavau. Kai su sobo bėgioja, nufilmavau. Bet aš jau nenufilmavai, kas laka. Šaudami turistą, davai. Va. O, Robo. Filmuoju, filmuoju viskas. Filmuok Robo, viskas. Nufilmuot. Viskas. Ban Robo GG. Nufilmuot. Jo, turiu video. Baninkit. Healer, Nandas, Mailo. Healer, Nandas, Mailo. Ir get prie kur nors, prie grubimo vietas. Kad nepagautų mentai. Nu, taigi užbaninau aš jį. Viskas. Aš be ginklų. Į kurvą įvidu atketinu.